Ой, ти бука. Ну, Патрика Марс. Валдя, ким тебе лізнеть? Погоди. Я потом, а ти? Thank you.
Tu sako, kokia įgona. Kur? Ant kelių. Sakykit, kada žinu. Didelis, pažiūrėk. Sakykit, kada važiuot. Važiuoju. Ha ha ha!
Roger, it's enough. Down there, the river goes left, and down there is the boat company. Kikenam iš bombas. Inga labai lėkia. Salotas, kodėl būti? Palau, dar nevalgo. Visiems kartu. Ir seniam salotui yra. Žiūrėjau, kokius jis traukia. Taip, objektyvai jo labai neblogai. Pagvedas. Kodėl aš parodysiu tu iš tiesų? Va.
музиканты. Смотри ее!
Sauliau, Sauliau, gražu. To, samo to i ništa drugo. Tik te barzda. Pažnosti ste tu. Tik te bikini zoga. Bikini zoga. To ne trebaš, to ne ješ. To ne jedeš. Staj da do dobri okus, to trava iz mora. Šefe, kad ovo treba kuhat? Za čas. Za čas? Za sad. Okej. Okej. Tu budem, Nada, tu budem. Čia reikia valgyti jautą, o visas kas viduje ir išmesti. Vieną kartą. Tai lyg ir dėl šitaip. Kiekvieną rytą neprašysiu. Dar sunku pasakyti.
Mano pliauškim. Su šeškė. Atsisuk. Ne, čia yra kra. Padaryk, kad matytųsi nuotraukoje šeškė. Taip. Išėjau. Atsisuk. Vyglio, ateik čia. Va. Kažkodėl Valdas dingo. Nu, šypsomės. Pasakyti, atsakyti, pabučiuodama kažtai.
Marina, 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 Thank you.